Vilniaus savivaldybėje ką tik prasidėjo konstitucijos egzaminas. Jis Lietuvoje vyksta antri metai kiekvienoje savivaldybėje. Matome, kad susirinko gausiai dalyvių. Praėjusiais metais Vilniaus savivaldybė buvo ta savivaldybė, kuri pagal gyventojų ir savivaldos politikų dalyvavimą buvo pati pirmoji. Kaip bus šiemet, ar atsiras kita savivaldybė, kuri taps lyderė, paaiškės po geros valandos. Sakykite, kas šį egzaminą rengia? Egzaminą rengia Teisingumo ministerija kartu su Lietuvos žurnalistų sąjunga ir kitais partneriais. O globėjas Lietuvos Respublikos prezidentas Valdas Adamkus, kaip jūs vertinate, kad jis sutiko tapti globėju? Na, manau, tai iš tikrųjų iš prezidento pusės labai gražus, sakykime, gestas ir visi laimėtojai, kurie bus pripažinti geriausiais konstitucijos žinovais, jie be abejo džiaugsis galėdami gauti pasveikinimą iš paties Lietuvos Respublikos prezidento. Ką kiekvienas dalyvis gauna čia atėjęs? Kiekvienas dalyvis atėjęs į egzaminą gaus dovanų Lietuvos Respublikos konstituciją.